Smagu gyventi. Vėl tai apie komfortišką gerą poilsį. Taip, vandens lovą teko išbandyti, tai tikrai nuostabus, geras dalykas, bet kaip ir kiekvienas dalykas, viskas yra kompleksiška ir veikia kompleksiškai. Netgi vandens lovoj galima neišsimiegoti, tai pirmiausiai, jeigu mes nesuvokiam, kad gamta mums duoda atitinkamą miego režimą ir jeigu mes jo nesilaikom, jeigu mes nesilaikom tų tos krypties, kurias mums siūlo saulės vibracijos, kada reikia gultis, kada reikia keltis, tai tada netgi geriausiose sąlygose mes galim nepailsėti pilnai. Nes jeigu nemiegam, pavyzdžiui, nuo 9 iki 11, tai silpnėja mūsų proto ir intelekto struktūros. Jeigu nuo 11 iki 1 nemiegam, tada mūsų neišsivalo energiniai kanalai, nes tuo momentu labai stipriai juda prana, energija gamtoje ir jeigu mes neatsipalaidavę, neišvalom tų kamščių, tada pabundam pavargę ir taip toliau. Ir vidurnaktį, jeigu ten nuo 1 iki 3 nemiegam, emocinis mūsų kūnas nesivalo, kaupiasi labai daug įtampų. Tai šitie dalykai labai svarbus. Ir aišku, svarbu ir tai, kad mes turim ir savo kūną bendrai prižiūrėti, valyti savo organizmą ir tuo pačiu valyti ir savo jausmus, palaikyti higieną mūsų mentaliniame ir jausminiame lygmenyje. Bet aišku, ir sąlygos, jeigu mes gerai viską išsivalę, bet neturim gerų sąlygų miegoti, ant kokio suolo kietai miegosim galbūt, tai bus nepatogu ir tada mes taip pat turėsim ir prastas emocijas. Taigi viskas surišta ir aišku, kad susidarykim komfortiškas sąlygas ir tuo pačiu pasižiūrėkim, kaip gamta mums nurodo, kada miegoti, kada nemiegoti. Apie tai informacijos taip pat labai daug yra ir savo knygoje Laimingo gyvenimo raktas, aš taip pat perduodu šitą informaciją kompleksišką, kad žmogus galėtų jaustis tikrai gyvenime komfortiškai. Reikia pažiūrėti į daugelį aspektų gyvenimo. Apie tos energetinius dalykus. Kaip žmogui žinoti, kad jam reikia pakeisti savo gyvenimo būdą, kitaip ilsėtis, kitaip maitintis prieš miegą ir tie čakros visos išsivalyti turi energetiškai, visas žmogus prasifiltruoja naktį ir atsikelt turi pailsėjęs ir geros būklės. Ko trūksta šiandien žmonėms? Kada jam žinot, kad man jau tikrai reikėtų kažką keisti? Paprastai žmogus pradeda ieškoti tik tai tada, kada jau jį gyvenimas prispaudžia. Taip jau mes sudaryti, sako, kol nereikia, nespaudžia, tai į tualetą mes neinam. Ar ne? Lygiai tas pats ir čia mes profilaktiškai netgi dažnai neinam dantų pasitikrinti ar dar kažką ir tik tai tada, kada skauda bėgam. Tai čia irgi įprastai žmogus šitaip ir daro, kada jau jam matosi, kad ateina nemiga, ateina įtampos, nerimai, baimės ten ir visa kita. Ir žmogus jaučiasi labai įtemptai, depresyviai netgi, tada jisai pradeda ieškoti, o kame reikalas, o kodėl man šitaip? Kad maistų daugiausia. Niekur būna didžiausia. Taip, dažnai šitaip, bet. Turėtum tą dalyką pasakyti, ar viską vaistai sprendžia. Aišku, kad nesprendžia vaistai, simptomus numalšina ir žmonės pasveiksta vartodami vaistus, mano giliu įsitikinimu pagrinde todėl, kad jie galvoja, kad jau viskas gerai ir va tas pasitikėjimas, kad jau tikrai gerai ir duoda galimybę pasveikti. Nes vaistai numalšina simptomus ir žmogus sako, va, gerai pasveikstu jau. Iš tikrųjų, tai tik simptomų malšinimas. Todėl aišku, kad pagrindą turi sudaryti mūsų dėmesys į mūsų vidinį pasaulį, į jo švarą. Bet žmonės paprastai eina per vaistus pirmiausiai ir tada jau, kai nepadeda ir vaistai, va tada žmogus pradeda ieškoti dar kažkur giliau toliau ir pradeda kreipti informaciją ir į tą, kuris sako, atsisuk į savo vidinį pasaulį. Tada žmogus pradeda bandyti netgi tokius dalykus, kurie anksčiau sakydavo, ai, ten nesąmonė, ten kažkokios sektos, dar kažkas. Kada pabando ir pamato, kad rezultatai yra, va tada žmogus ir pasisuka į tą pusę. Tarnauja vieną dvasinį raktumą. Neatskiriami dalykai. Jeigu mūsų kūnas jaučiasi blogai, apie kokią dvasinę higieną galim galvoti, tada vis tiek mums bloga, mes nepasirengę nei pabūti ramybėje, nes kaip gali būti ramybėje, kada viduje bloga?
Tai tiesiog mes turim prižiūrėti ir savo kūną, tai neatskiriamos dalys. Kartais žmogus galvoja, va, dvasingas žmogus, tai tas, kuris meldžiasi, medituoja, ten praktikuoja kažką. Kaip gali būti dvasingas, jeigu tu užsiteršęs savo kūną įvairiais toksinais, šlakais ir taip toliau, nesivalai jo, tau skauda, tau bloga, tai tu nei pamedituosi, nei pasimelsi, nei dvasinių praktikų atliksi kokių. Todėl tai yra kompleksas. Negalima palikti kūno, nepabėgsi į dvasingumą be kūno. Nu, aš manau, kad dvasinio išsilavinimo, tai jūsų knygoje tikrai yra visas nuoseklumas nuo pradžių iki galo, iki aukščiausio lygio. Ir žmonės gali rasti, o kaip išvalyti savo kūną ir sielą, tai mes turbūt pratęsim. Ačiū dabar, tai labai. Ačiū Jums. Gyvenimo raktas, laimingo gyvenimo raktas knyga ir tokios paskaitos. Robertas tikrai daug ką gali patarti. Tai influenceris, kurie moko, kaip gyventi, o tiesiog parodo žmogui pirštu. Taip, iš tikrųjų, stengiuosi taip daryti, kaip sakai. Ačiū. Eitų. Taigi štai labai dažnai žmonės nori pabėgti. Pabėgti į dvasingumą, palikdami kūną. Ai, ten kaip ten bebuvę, to kūno nei mankštos daryti, nei ką. Svarbiausiai pamedituoti, svarbiausiai ten teisingai praktikas atlikti kažkokias. Ir kūnas tada stingsta, kūnas prisikaupia įtampų, mes neprižiūrim savo minčių, savo jausmų, blogai jaučiamės, tada nei pamedituoti, nei pasimelsti, nei kažkokias praktikas atlikti neišeina. Arba darom tai formaliai su pastangomis ir pastangos dar daugiau energijos iš mūsų atima. Todėl viskas yra komplekse. Ir ar reikia gyvenime patogumų, malonumų? Tai yra natūrali gyvenimo dalis ir jeigu jie yra, tai kodėl nesinaudot tuo? Tai nei gerai, nei blogai. Bėda prasideda tada, kada žmogus įsikimba ir negali be to gyventi ir tada tas įsikibimas jau reikalauja pastangų gaut. Va tada vietoj ramybės atsiranda daug pastangų, daug rūpešių ir mes gaunam atvirkštinį rezultatą. Todėl atsipalaiduokim. Ir sako, turtingas ne tas, kas daug turi, o tas, kuriam pakanka. Tai jeigu mes atsipalaiduosim ir nusiraminsim, tai iš tikrųjų išorinės sąlygos tampa nereikšmingos. Bet gyvenimas duoda galimybę gerinti išorinės sąlygas, kada tu ramus. Nes gyvenimas yra meilė, o meilė visą laiką sudaro galimybės. Taigi, nusiraminkit, atsipalaiduokit, atpalaiduokit savo vidų, prižiūrėkit savo kūną švelniai, su meile, su dėkingumu ir jis jums atsilygins visada. Ačiū, kad tai girdit. Iki.